Come, meet your doom. Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes vaduojame pasaulį nuo šešėlių žaisdami Warlocks vs. Shadows. Egzistuoja pasaulis, kurio žmogus dar neatrado. Pasaulis, kuriame gimsta visas blogis. Šešėlių pasaulis. Deja, jo gyventojai rado būdą brautis į žmonių žemes ir sėti jose įvairiausias bėdas, kelti kipišus, leisti tamsiosios magijos kerus ir skleisti mirtiną virusą. Vienintelis būdas išgelbėti žmoniją, išvaduoti prakeiktus burtininkus ir su jų pagalba nugalėti blogį visiems laikams. Warlocks vs. Shadows yra RPG action brawler ir platform žanro mišinys, sukurtas Frozen District ir One More Level studijose. Kol kas žaidimas yra Early Access etape, tad jis nėra galutinai optimizuotas, tačiau tai nereiškia, kad jis nėra smagus. Warlocks vs. Shadows siūlo kelis žaidimo režimus. Tai pagrindinė istorija, kurią galima žaisti vienam ar su bičiuliais, arba Deathmatch ir Test Your Luck kovos kautynėms tinkle. Deathmatch režimas nesiskiria nuo analogų kituose žaidimuose, tiesiog eilinis pasitaškymas su draugais ar atsitiktinai sutiktais internautais. Tuo tarpu Test Your Luck režime kiekvienam žaidėjui atsitiktinai parenkami šeši teigiami arba neigiami statistiniai parametrai, o tuomet kovotojai keliauja į areną ir kaunasi iki paskutinio manos ar kraujo lašo. Daugelio žaidėjų režimas veikia puikiai. Draugus į žaidimą galima pasikviesti tiesiog per Steam meniu. Žaidimo techninė pusė išties stebinančiai įgyvendinta, nepaisant to, kad jis tebėra Early Access etape. O dabar kiek detaliau apžvelgsime žaidimo istoriją ir personažus. Žaidėjų nuotykiai prasideda Folara planetos miškuose, kurių takais keliausite link šventyklos, kurioje ir sutiksite pirmąjį apsėstą burtininką. Tik nepulkite svajoti, jokių princesių čia nevaduosite. Ne, jums tiesiog teks nudobti keletą šimtų demonų bei būrį burtininkų, kurie atvyko meteoritais iš kito matmens. Jų tikslas, kaip ir minėta žaidimo įžangoje, paskleisti šešėlių prakeiksmą mūsų pasaulyje, kuris mūsų namuose sukurs palankę terpę neįtin pageidaujamiems kaimynams – šešėlių demonams. Į karą buvo pakviesti patys pavojingiausi burtininkai, kurie ir bandys užkirsti tam kelią. Reiner, iš pirmo žvilgsnio panašiausias į burtininką gynėjas, iš tiesų yra besiteleportuojantis beprotis, kuris išdegęs akis lekia į patį kovos įniršį, daužydamas kaukolės lazdą, kurią su savimi tasosi toli gražu ne dėl senatvės. Anija, burtininkė, kurios magija tokia pat šalta kaip ir jos širdis, negailestingai šaldanti viską, kas papuola jai po kojomis, Anija sugeba ne tik lipdyti sniego senius, bet ir sprogdinti visus užšalusius priešus, lengvai pustelėjus sukurti pugas bei laimėti aukso medalį slidžių slalome. Borubar, tai jaunuolis, kurį pamačius pagalvojate, šitas bičas tikrai neturi nieko bendro su magija. Na, tai tiesa. Borubar yra Bugbear rasės atstovas, kuris vietoj magijos vadovėlių priešpečiam skirto titano lydinio svarmenis. Užaugintus raumenis skydą ir savo ištikimą vėzdą naudoja itin sėkmingai, smagiai talžydamas viską, kas papuola, retkarčiais apsigindamas nuo nepageidautinų burtų savo skydų ar tiesiog taranuodamas priešus savo sportinių stotų. Jake ir Tucker – jaunasis duetas. Berniukas ir jo Feniksas, turbūt ne vieną mokyklą sudeginęs jaunasis piromanas, pagaliau atrado pašaukimą ir savo galias naudoja šešėlių svilinimui. Personažas, kuris greičiausiai buvo įkvėptas Adventure Time, laido ugnies kamolius, jo liepsnojantis sandalai palieka ugnies kelią, kuris degina visus sekančius iš paskos, ar tiesiog stato sienas iš ugnies bokštų ir šoka lietaus šokį, kuris iššaukia ne lietų, o meteoritus. Kyra – šamanė, iš pradinių personažų turbūt unikaliausia, nes jis sugeba transformuotis iš gydytojos į nuodytoją. Jos burtai pagristi gydymu arba lėtos ir skausmingos mirties atnešimu priešams. Ji bus geriausia visų žaidėjų draugė, žaidžiant su draugais ar internete, bei didžiausias galvos skausmas bosams. Žaidėjams galvojantiems, kad tai žaidimas vien apie burtininkus, pasakysiu klystat. Čia viso labo tik pavadinimas. Burtininkai naudoja ne tik žaibus, gydymą ar ugnies kamolius, jie nesiskaito su įstatymais ir karts nuo karto pasidaužo vėzdu, pasivaikščioja raiti ant robotų ar tiesiog nušauna ką nors lazeriniu blasteriu. Žaidime taip pat yra paslėpti dar penki ne ką mažiau spalvingi personažai, kaip Angelas Razielis, kuris nešiojasi gigantišką lazerinį pabūklą, o modamas sparnais gali skrosti kiaurai priešus. Be to, tai yra vienintelis personažas, kurio pirmoji ataka jį dar ir pagydo. Taip pat galime atrakinti mergaitę valdančią milžinišką robotą, jis sugeba perkaitinti savo robotą, tad šis gali vienu metu naudoti dvi atakas – kulkosvaidį ir liepsnosvaidį. Visų personažų čia neatskleisime, leisime keletą jų atrakinti patiems. Žaidžiant Warlocks vs. Shadows teks gerokai paprakaituoti ar grumoti kumščiu ekranui, nes mirti teks ir teks dažnai. Priešų įvairovė yra gausi, nuo įvairiausių vorpalaikių iki milžiniškų kolosų ar skraidančių akių. Negana to, jie elgiasi į susimokę specialių pajėgų būriai. Žaidimas iš tiesų yra negailestingas.
Aplinkos dizainas yra gražus, visi lygiai savotiškai unikalūs, tiek vizualiai, tiek funkcionaliai. Teks šokinėti tramplynais, vengti ugnies žemėje, įveikti keletą mini galvosukių. Tai vienintelis dalykas, kuris nukreips dėmesį nuo laukiančių iššūkių. Įveikę įvadinę dalį jausitės gerai, pasiruošę ir pasitikintys savimi. Pirmi keli lygiai pasirodys paprasti. Pasikėlę keletą personažo lygių, patobulinę burtus galvosite, kad galite pasiekti viską. Vis tik ilgainiui priešų kariaunose rasis vis daugiau įvairovės. Teks sugalvoti naujų strategijų, kaip išvengti žalos, kaip pataikyti į tą skraidantį įkyruolį, ar kaip pramušti to šešėlio skydą. Lygiai nėra dideli, tai tiesiog viena zona, kurioje ginatės nuo kelių šešėlių bangų, panašiai kaip Tower Defense tipo žaidimuose. Žaismas iki pirmo boso užtruks nemažai laiko, o tik pasiekus pirmąjį bosą kritusį angelą, teks užsidėti patogesnės kelnes, nes žaidimas radikaliai pasikeičia. Boso pristatymas taip pat yra įspūdingas. Dangus pradeda griūti, pridedamas niekada neatsibostantis slow motion efektas. Ir tada parodomas milžiniškas blogiukas. Iš pirmo žvilgsnio bosai bus tikrai sudėtingi, bet nuo pergalės jūs skirs tik laikas, kurio reikia tam, kad įsimintumėte visus bosų manevrus ir išmoktumėte kontratakuoti. Iš tiesų formulė paprasta ir daug kur matyta, tačiau tai nekeičia fakto, kad šiame žaidime jį įgyvendinta sėkmingai. Mirtys nėra labai žiaurios, nes visą patirtį, kurią gavote iki mirties, galite pasilikti. Tad jeigu nepavyksta įveikti kažkurio lygio, visada galima pasikeisti personažą, kuris labiau tiks tai situacijai, arba tiesiog kelti lygį tol, kol tavęs nebesustabdys net dievų įsiūtis. Kiekvienas burtas, o jų yra keturi, turi keturis lygius, kuriuos peržengus atsiranda dar keturi lygiai. Taip tobulinami burtai ilgainiui pasikeičia, įgauna naujų savybių. Pavyzdžiui, pirmasis Jake burtas greitašaudis ugnies kamolys tampa lėtų didesniu kamoliu. Trišakės Anijos ledo ietis ima daugintis, o Borobar vėzdo smūgis tampa nuodingas. Priešai kartais pameta ir gyvybių butelius bei įrangą, kuri leidžia tobulinti savo personažą. Tokia apranga kaip šalmai, šarvai, batai ar ginklai turi savo unikalius duomenis ir papildomų funkcijų kaip Diablo tipo žaidimuose. Radę kartą savo veikėjai suteiksite ne tik papildomas žalos taškų, bet ir pakeisite kai kuriuos savo burtus. Pavyzdžiui, suteiksite jiems šaldymo efektą. Tas pats ir su rubeliais. Batai gali padvigubinti šuolio aukštį ar patys spiria į kuriam priešui taip, kad jam atšoka fantazija. Kai kurių lygių pabaigoje randame skrynę, kurioje slepiasi geros kokybės daiktai, o prie pat išėjimo dar galite sutikti ir keliaujantį pardavėją. Šis mielai perka sukauptą šlamštą arba pasiūlo jums jo įsigyti. Rimtai, kiek teko su juo susidurti, dar nematėme ne vieno daikto, kuris būtų vertas prašomų pinigų. Garso takelis, kaip ir daugelyje indie žaidimų, yra paprastas, bet tikrai kokybiškas ir suteikia veiksmui smagų foną. Nors laiko susitelkti į garsą nebus, jis tikrai netrukdys žaisti ir iš vėžių neišmuš. Pirmas susitikimas su bosu ir fone grojantis 8 bitų metalas leidžia suprasti, kad vakarėlis dar tik prasideda. Vienintelis išvelgiamas garso dizaino minusas yra kai kurių personažų įgarsinimas. Kartais susidaro iliuzija, kad jie buvo garsinami tiesiog rėkiant į buitinį mikrofoną. Apibendrinant, Warlocks vs. Shadows yra tikrai daug žadanti pramoga, nors siužetas ir nėra stiprioji žaidimo pusė. Masinės demonų skerdynės visada buvo ir bus smagu. Jeigu kūrėjai nepatingės ir vis kurs naujus personažus, pridės daugiau lygių ar didins per žaidžiamumo vertę, jų kūrinys sulauks tikrai daug dėmesio ir ištikimų žaidėjų. Pastarąjį dešimtmetį indie žaidimų vis daugėja ir daugėja, o jų kokybė tikrai neprastėja. Nepriklausomi žaidimų kūrėjai vis sugeba parodyti, kad svarbiausia ne grafika, ne profesionalūs aktoriai, ar dar vėl nežino kas, o tik tai, kiek širdies buvo įdėta į žaidimą. Atmetus visus saldžią liežuviavimus, dedam visas teigiamas viltis į galutinę šio žaidimo versiją ir laukiame naujų įdomių burtininkų. Visgi šis žaidimas parodė, kad geri burtininkai ne tik tie, kurie turi ilgas barzdas, dideles knygas ir puošnias mantijas. Tad susirinkit draugus, duokit visiems po valdymo pultelį ir pirmin – į šešėlių demonų nasrus. Čia buvo žaismo DNR ir mums šešėliai išspardė užpakalius žaidime Warlocks vs. Shadows.